Sveiki visi, tai pasižiūrim keletą nuotraukėlių, ką darysim šiandien. Taigi šiandieną planas, kaip ir nuotraukose matėt, yra padaryti šią dalį. Tuomet eiti prie laikiklio stabdžio žarnelės, kaip matote, čia yra iš kur davė, reikia pasikeisti šitą dalį. Ir toliau turiu štai čia tokį nemalonų įtrūkimą. Ir čia tokia maža skylutė. Iš vidaus arkos atrodo štai taip. Tai manau, aš čia labai kažko tai įmantraus nedarysiu, tiesiog pasididinsiu tą siūlę ir užliesiu metalu ir užšlifuosiu, nes čionais kažkokį lopą dėti tikslo nematau, kadangi čia vidinė ta vadinamo stakano dalis ganėtinai stora, čionais realiai plonesnė skardelė į televizorių. Tai čionai išdėsiu siūlę, užšlifuosiu ir tiek žinių. Na, po to jau žiūrėsim. Galbūt reikės kažką galvoti su tuo reikalu. Stebėkim. Taigi gavosi tokie reikalai. Reiškia, čia ištisinė siūlė kaip ir buvo prie stojkės. Tas gabalas prisivilino. Čia 3 taškais papildomai kampučius prikabinau. Čia tą trūkstamą dalį išpjoviau tą metalą, sukordavusi trūkstamą dalį įvirinau ir čia tas pats analogiškai. Tai va, su šita dalimi kaip ir baigta. Viską apsišlifavau, belieka nusigruntuoti. Dabar judam prie šitos dalies. Tai va, tai įtrūkimą pašalinau, ar ne? Čionais susivirinau. Čionais buvo šiek tiek pakorodavęs, išsiporėjęs metalas. Pradėjau virinti čia. Žiūriu, kad man šitą pusę nelimpa, o kiaurai eina. Tai aš tiesiog čionai išpjoviau irgi lopą, įsidėjau naują. Iš viršaus atrodo štai taip. Tai va, čia tas nauja dalis įpjauta. Čia ta buvusi siūlė. Nu ir čia gabaliukas buvo tokia iškorodavus skylutė paviršiniam sluoksnėje skardos, nes čia eina, reiškia, kaip čia pavadinti, sparno, ar ne skarda, kaip čia. O ten jau iš vidaus įsistato storas metalas pačio atraminio amortizatoriaus stakano metalas. Tai va tas viršutinis sluoksnis buvo pakorodavęs, čia įdėjau tokį, reiškia, kvadratuką. Tai, kaip ir minėjau, čia padaryta, čia padaryta. Dabar norėčiau pasidaryti štai šitą vietą. Tai išsipjausiu čia kvadratą, įsivirinsiu ir laikiklį prisivirinsiu. Taigi buvo štai taip. Seną gabalą nuplėšiau. Matot, kaip čia papuvę. Nusišveisiu, nusivalysiu. Pats laikiklis sveikas. Tik tai metalas, ant kurio laikėsi. Nu, ir jau pradėjau virinti vietoje to iškorodavusį metalo kvadratuką. Nu, štai ir pabaigtas laikiklis. Įsivirinau. Užsišlifuosim, užsidažysim. Bus liuks. Taigi keleivio pusėje kaip ir didieji darbai baigti. Liko pasižaidimai, nu ir aišku priekis tenai visas, galas.
Tai kol kas nusprendžiau eiti į vairuotojo pusę ir užsiimti slenksčių. Taigi, vairuotojo pusės slenkstis, kaip matot, kronšteiną jau nusiėmiau. Atsigrįžiau čia tvirtinimą. Nu ir dabar viską velniop išpjaunu viską. Mažiau žaisiu negu su ana pusė, nes jau dabar žinau, kas kur daug maž randasi, kaip čia ką reikia daryti. Tai ką, įmam plaktuką, įmam bulgarkę ir į darbą. Tai va, dar tarp kitko norėčiau parodyti, reiškia, vieną pavyzdį, kaip kad paprašiau draugo bus pigiau padarė. Tai, nu, negaliu atsigrožėti aš, reiškia, tokiais dalykais. Tu darai, stengiasi, ta prasme, čia kažkokius, tai čia lopus dėlioji, čia vyrini tą kronšteiną, kėdės buvo kažkas irgi atsigręžęs, nusiėmęs, nes jis ten matosi vienoje vietoje biški modifikuotas. Čianais dėdi tos lopus, čia užvyrini. O tai kas čia, nu kodėl negalima, ta prasme, padaryti, nupirkti tos lenkščio gabalo vidinio ir pakeisti normaliai. O čia tą visą brūdą reikia palikti po tiesiog lopų kažkokį uždėtų. Nu aš nežinau, ta prasme, nu hebra, nu ar rimtai mes tokie šiknarankiai esam, kai kurie, aš nežinau, ką gyvenime, nu tai tu nedaryk, tada geriau iš vis tos mašinas, jeigu tu darai ten, nežinau, nu aš nesu čia kažkoks supermeistras, bet nu blemba, nu nežinau. Tai va, ten žiūrėkit, kiek džiaugsmo. Iš po aišku smėliajimo čia reikalų visų. Čia iš vis, net ta prasme, vyrino, tai patingėjo tą laikiklį sutvirtinimą, kur domkrato vieta, net prikabinti patingėjo, ta prasme, dedant toj pusėj tenais lopą. Tai jo jisai tabalai lapatai. Nu tai ką aš žinau, tai viską von. Išpjaunu, išburku ir darau kaip toj pusėj. Tai vat, tikiuosi, kad atsigaus ta mašina. Tai vat. Nu ir toliau, negaliu atsidžiaugti. Štai. Čia turbūt 4 mm, aš taip įsivaizduoju. Ar 3. Tai blemba, tai ką aš žinau, tai reikėjo gal bėgį geležinkelio tiesiog įvyrinti, nereiktų čia tų langų, žinai, užpurškinėti, va nuo ten geležinkelio bėgį prisivyrinai, čia prisivyrinai ir viskas, tau gatavas lengstas, tai kam čia. Na tai va, gerbėmėjai, matot, išsipjoviau. Nu, aišku, čia dugną, kaip ir čia dariau, reiškia pradžiai slengsti, tada dugnas. Įsivylinsiu slengsti ir tada jau ten toliau išsipjausiu, nes man šiek tiek standumo duoda tas dugnas dabar, kad neišsikreiptų, neįsikreivoliotų man ten niekas. Ten analogiškai kaip ir čia pjūvis. Nu, viskas žodžiu identiškai kaip šitoj pusėj buvo. Tuoj apeisiu iš tos pusės. Nu tai va, išarčiau reiškia taip. Čia daugiau išpjoviau, kadangi šitas kampas labiau pavargęs buvo, tai viską von iš čia. Ir čia jau kažką bursiu, žaisiu, lankstysiu pats. Nu ir čia, kaip mato, tą visą dalį išėmiau. Iš vidaus turim šiek tiek korozijos. Čia ties kampukų, bet tai bet kokiu atveju kaip ir ten. Keičiau visą šitą vat gabalą. Tai ir čia analogiškai, manau, padarysiu taip pat, kadangi, nu, jisai čia, aišku, sveikas, nu dar aš čia pagalvosiu iš tikrųjų, ką čia daryti, nes va čia reikia pasikeisti. Ir šito gabalo kampukas yra iškorodavęs. Čia noriu viską įsišveisti, viską gražiai įsilankstyti. Čia grindų kampas buvo vyrintas lopas ties šita vieta, sukeltos grindys, ta prasme senos, supūvusios likę šitam lygmenį, o lopas va taip kampu privyrintas. Nu tai teko čia tą kampą išpjauti, čia jau įdėjus lengsti žaisiu galbūt. Irgi kvadratinį lopą uždėsiu. Šita dalis čia pastiprinimas stojkės, taip vadinamos, apačioj buvo iškorodavę, išpuvę. Tai šita dalis sveika. Nu, mėginsiu arba išsilankstyti kažką panašaus,
arba apačią prisivylinsiu juostelę ir čia prisikabinti reikės viską. Nu, tai čia gal net ir paprasčiau, iš tikrųjų, negu toj pusėje dariau, liko tas visas gabalas iki apačios, ne čia su skylutėm prie vidinio slenkščio prisivylinau. Tai šitoj vietoj galbūt ir paprasčiau bus, prisivylinsiu šitą dalį prie vidinio slenkščio, tada pridėsiu tą plokštę, vėlgi apsivylinsiu, nu ir gausis galbūt net ir tvirčiau. Nu, sunku pasakyti iš tikrųjų. Tai va, tai tokie šiandienos darbai. Tai kaip matot, judam. Jau padarius šitą pusę, tai jau aš labai tikrai džiaugsiuosi. Nes jau bus vaizdas tikrai pasistumėjęs į priekį. Na, aišku, neliečiant dar galinę arką teks susitvarkyti, o jau po to jau daugmaž jau čia pasižaidimai va čia. Ai, nu tiesa, va šitoj vietoj dar čia va teks pasižaisti truputėlį. Gal ne tai baisiai kaip anoj pusėje, bet teks. Nu, čia skardos va visur. Taigi, ėmiausi dabar šitos pusės, kad biškį pasistumėti priekį, bent jau vizualiai, kad man ramiau būtų. Tiek. Tai tam kartui pakaks, o sekančioje dalyje virinsim išorinį, vidinį slenkstį, nu ir eisim toliau. Iki.